Seimas pavasario sesiją pradėjo interpeliaciją energetikos ministrui Arvydui Sekmokui, kurią inicijavo opozicinė tvarkiečių frakcija, o savo parašais parėmė 70 parlamentarų. Anot interpeliaciją teikusio Valentino Mazuronio, opozicija nepasitiki ne tik ministru, bet ir visa vyriausybės vykdoma energetikos politika. Tačiau nepaisant nepasitikėjimo, ministras išsaugojo savo kėdę. Už ministro atsakymus balsavo 66 prieš 53, o susilaikė 9 parlamentarai. Prasidėjus Seimo pavasario sesijai ketvirtadienį prisiekė ir Seimo narių gretas papildė pakartotinius rinkimus Marijampolės rinkimų apygardoje laimėjęs Albinas Mitrulevičius. Naujasis Seimo narys prisijungs prie socialdemokratų frakcijos gretų. Nuo šiandien gyventojai deklaruojantis 2010 metų pajamas ir turtą atnaujintoje valstybinės mokesčių inspekcijos elektroninio deklaravimo sistemoje galės užpildyti supaprastintas deklaracijų formas. Inspekcijos duomenimis Lietuvos gyventojai pajamų mokesčio šiame turės primokėti apie 280 tūkstančių litų, o jo permoka susigrąžins iki 600 tūkstančių gyventojų. Automobilių pardavimo rodikliai Lietuvoje kyla. Vasario mėnesį lengvų automobilių skaičius siekė 1225 ir 2,7 karto viršėjo praėjusių metų atitinkamo laikotarpio rezultatus. Autoturimo duomenimis asmeninių automobilių prekyba išaugo daugiau nei 2,5 karto. Penktadienį bus minimos Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo 21-osios metinės. 1990 metų kovo 11 dieną aukščiausioji taryba atkūrimasis Seimas priėmė aktą dėl Lietuvos nepriklausomos valstybės atstatymo. Šventinė diena šalyje renginių ciklą pradės iškilmingas minėjimas Seime.